skridimas Gustaičio eskadrilės aplink Europą, žinoma, irgi turėjo pavojingų momentų. Jie skrido ir per vandenynų plotus 1500 km. 2500 km jie skrido per kalnus. Tai buvo ne vien skridimai, tai buvo susitikimai aukštam lygiai, kai kur net su valstybių vadovais, pavyzdžiui, Romoj jie susitiko su pačiu Italijos diktatorium Benito Mussolini. Ta proga Gustaitis pasakė sveikinimo kalbą jam itališkai, to labai nustebindamas. Prancūzijoje, Paryžiuje buvo mūsų lakūnai vežiojami po gamyklas, įmonės, kaip sakant, kaip potencialūs pirkėjai aviacinės technikos. Anglijoje jie dalyvavo aviacijos parodoj garsioj. Na, vienu žodžiu, ta kelionė, tas skridimas aplink Europą buvo ne tik tai techninis toks sportinis žygis. Na, lėktuvai AMBO, kurie buvo paruošti šitam skrydžiui, tuo metu irgi buvo Europoje tos klasės lėktuvų lygyje, kaip sakyti. Tam aukštam lygyje. Jie, pavyzdžiui, rodė geresnės savybės negu tuo metu labai populiarus rusų R5 žvalgybinis lėktuvas, masinis toksai. Čekų šmolikai buvo žvalgybiniai, juos lenkė. Na ir eilė angliškų lėktuvų, kurie dalyvavo tarp kitako konkurse. Iš pradžių buvo surinktas Lietuvos kariuomenės vadovybės ir vyriausybės konkursas, kad išsiaiškinti, ar tikrai verta gaminti serijomis Kauno aviacijos dirbtuvėse lėktuvų sambo. Ir to konkurso rezultatai, į kurį buvo dvi angliškos konstrukcijos, du angliški žvalgybiniai lėktuvai ir čekiškas žvalgybinis lėktuvas pakviesti, tą konkursą AMBO ketvirtukas laimėjo. Tai va, tai buvo lėktuvas tuo metu Europos gana aukštame lygyje. Ir, kaip sakyt, tą parodė ir ta kelionė aplink Europą, kai šie lėktuvai tiksliai pagal grafiką skrido, apskrido ir 19 dieną, Liepos 19 dieną, Kauno aerodrome buvo numatę nusileisti 18 valandą vakaro ir lygiai minutės tikslumu jie tą 18 valandą vakaro šitam aerodrome ir nusileido. Ir tai buvo irgi tam tikras pagerbimas, nes 19 dieną čia prieš metus vokiškas keleivinės lėktuvas Roland Rohrbach ir Lufto kompanijos kaip tik atskraidino Dariaus ir Girėno palaikus. Tai va, tai šitą skrydį, žinoma, Gustaitis be to, kad pademonstruot Lietuvos kūrybinius sugebėjimus aviacijos srity, lakūno sugebėjimus, būtinai buvo paskyręs ir Dariui, ir Girėnui. Darius buvo Gustaičio draugas, kartu jie kūrė aeroklubą. Na ir paskui Gustaitis, kaip po Lietuvos visuomeninės organizacijos aeroklubo didelis rėmėjas, jis visą laiką talkino, kad tas aviacinis sąjūdis labai prisidėjo prie to, kad tas aviacinis sąjūdis Lietuvoje tarp jaunimo visą laiką plistų. Na, Gustaitis nuveikė labai daug, jis ne tik konstravo lėktuvus, jis kvietė jaunuomenę į savo tas karo aviacijos dirbtuvės, kad juose dirbtų baigę aukštesniuosius mokslus arba aukštosius mokslus, rėmė visapusiškai mūsų jaunosius konstruktorius, visų pirmas klandirbų konstruktorius, darė viską, kad tas sąjūdis, mūsų aviacinis sąjūdis, kartu su profesorium Žemaičiu, kuris labai sėkmingai vadovavo Lietuvos aeroklubui,
kad tas sąjūdis kaip įmanoma labiau plistų. Ir tas sąjūdis tikrai labai plito, ne tik karo lakūnų Lietuva turėjo, 39-40 metais Lietuva turėjo jau labai daug sklandytojų, sklandytuvų konstruktorių. Jaunimas jau pradėjo konstruoti ir lėktuvus, Lietuvos aviacija augo. Na ir žinoma, Gustaitis nemažiau tragiška asmenybė, kaip ir Darius su Girėnu. Jis buvo areštuotas 41 metais, pateko į sovietų kalėjimus, tardomas, primesti jam buvo visokie melagingi kaltinimai. Žinoma, jie buvo primesti dėl to, kad jisai nesiruošė tarnauti sovietiniai valdžiai, kuri likvidavo jo taip kurtą ir puoselėtą valstybę, ir sušaudytas Maskvoj 41 metų rudenį. Iki šiol mes nežinome jo kapo, kaip ir nežinomas kapai tūkstančių ir tūkstančių, ne tik lietuvių, latvių, estų, ukrainiečių, baltarusių, bet ir tų pačių rusų įvairiais būdais ir įvairiais laikotarpiais sušaudytų tada Maskvoje. Naikinimo sistema, kaip žinom, veikė ilgai, kol galų gale sugriuvo pati. Tai va, į tą sistemą buvo pakliuvęs ir Gustaitis, buvo sunaikinta Lietuvos aviacija. Na, sovietiniais metais mūsų aviatoriai vis tiek pradėjo nuo sklandymo, paskui po truputėlį išsikovojo ir kitus skraidymo.